žiaurus, kiek anksčiau nužudė savo žmoną ir du vaikus, sūnus. Mėly tremtiniai, partizanai ir laisvės kovų dalyviai. Jūs savo gyvenime sutikote nemažiau žiaurius despotus, kuriems žmogaus gyvybė reiškia nedaugiau kaip uodo sutraiškimas. Lietuvos nelaimės prasidėjo nuo gėdingo dviejų tironų, panašių į Erodą, suokalbio, kuriuo jie pasidalijo Europą ir sukėlė antrąjį pasaulinį karą. Lietuva mūsų nelaimiai stovėjo ant kelio ir jei puolė nesurašys viso to, ką patyrė šimtai tūkstančių niekuo nekaltų lietuvių, jų kaltė buvo tik ta, kad mylėjo savo gimtus namus, vaikus ir Dievą. Dažnai tremtinius padalindavo, atskirdami vyrus nuo moterų, kad dar labiau būtų apsunkinta jų dalia. Dėl šventosios komunijos priėmimo. Užbaigėme mišių auką. Ačiū visiems, kurie nuoširdžiai dalyvavo. Šventoji dvasia, nelydi jūs viešpaties malonė. O dabar visiems labai dešimtmečius tęsėsis laisvas gyvenimas, kuo jau ekscelencija susirinko. 1948 metų tremtinių šeimoje Sibire gimusi Rita Kalvaitinė. 1951 metų tremtinys Sigitas Jūnas. Tremtinys. Thank you.
Jam nedovalo. Iki pačios nežinėjau. Bet užtęs. Nežinau.